Aš esu Gabrielė Vilkickytė, studijuoju žurnalistiką. Kol kas ne jį dominuoja mano gyvenime, o muzika. Ir muzika yra mano, žinoma, pagrindinis saviraiškos būdas, kelias galbūt, kuris gali būti labai ilgas ir visko pilnas. Tai manau, kad aš esu meno žmogus, kuris bando studijuoti, kad būtų ramus, kad daro kažką, kad turi daryti normalus žmonės. Kuo aš tikrai esu įsitikinusi, kuo šventai tikiu, kad tie žmonės, kurie garsiausiai juokiasi, kurie labai dažnai paprastai žiūri į dalykus, tai yra tie, kurie daugiausiai ir pernešė gyvenimo, kurie gavo daugiausiai išbandymų. Ir mano gyvenime didžiausias išbandymas kol kas buvo mano sveikata. Nebenori būti nei gera dukra, nei gera draugė, nes tu nebegali nei kalbėtis, tavo visą kūną raižo skausmas. Ir mano skausmas buvo odos liga, kuri nėra tik paviršinis toksai sluoksnis, viskas yra žymiai sudėtingiau viduje. Ir tai priklauso nuo daugybės dalykų. Ir aš visą gyvenimą galvojau, kad tik nuo mitybos dalykų, kad tik nuo žalingų įpročių ir panašiai. O pasirodo, prieš 2 metus sužinojau, kad mano didžiausias alergenas yra neigiamos emocijos. Išvykau gydytis į Australiją, kur yra mano antri namai, nes ten buvau mainų programoje, kai buvau moksleivė. O ten vandenynas ir saulė mane prikėlė ant kojų. Tam tikra prasme grįžo ir sveikas protas, nes kai tu esi giliai ligoje, tu jau nebegalvoji apie kažkokius filosofinius gyvenimo kažkokius kertelės. Tau tiesiog svarbu pavalgyti ir užmigti. Ir Australijoje pradėjau žiūrėti atgal, ką aš gavau per visą šitą tokį slogų fizinį laikotarpį, to pačiu ir dvasinį. Tai būtent tada pradėjau puoselėti savo ramybę, pradėjau kurti dainas apie tai. Tikrai niekada nebūčiau tokio, gal net sakyčiau, koncepto prieis ramybės. Aš manau, kad tai yra visiška prabanga šiais laikais ir jinai reikalauja kaip kokia meditacija. Tiek laiko, tiek žinių galų gale, tiek tokio mokėjimo suprasti, kad reikia rušiuoti emocijas ir ne viskas yra vertas tavo nervų, tavo laiko galų gale. Tai tiek per muziką, tiek per šiaip dabar savo bendravimą, per mano buvimą su žmonėm, man ta liga lyg mojuoja iš tolo ir sako, nėra už ką. Nes būtent jos dėka aš išmokau tokį svarbų dalyką ir visiškai pajutau kitą gyvenimo kokybę.